Gerai, kas yra planas? Planas labai arti. Nu, planas, strategija, taip, okei, bet labai arti to, kas turi būti čia. Gerai, aš padėsiu. Kiti sako, laiko reikia. Nu, turi tu laiko. Nu, tarkim, nu, 18 tau. Nu, davai, nu, padaryk, uždirb per metus milijoną. Fokus. Nu, čia jau kaip. Nu, turi visi daug patirties, bet niekur nenueina. Iš tikrųjų, viskas labai nesudėtinga. Tai yra žinios. Viskas. Tai yra žinoti kaip. Va štai kam reikalingi mokymai, knygos, biografijos, žmonės jau su patirtimi, kad to nereikėtų praeiti tą kelią. Atrodo, nu, čia akivaizdu. Bet žiūrėkit, akivaizdu. Bet aš neišgirdau nei vieną tokio atsakymą. Ir mes visi taip manom, nes mes nesuprantam, kas mūsų vyksta pasąmonėje, kodėl yra labai gilūs dalykai. Aš irgi šiandien papasakosiu, kodėl mes nespėjam, kodėl mes blokuojam, kodėl mes atrodo stengiamės ir nepavyksta. Nes yra labai giliminiai dalykai. Labai. Jeigu tu tikrai žinai, tu atsakai taip, kaip reikia. Jeigu tu pradedi galvoti, o nežinai. Nu, kaip sako, koks to vardas? Nu, ten, Petras. Pasakys, pavyzdžiui, o kaip uždirbti milijoną? A, nu, a... Kas jau yra išdirbęs, sakys, nu kaip, 100 000 pasiėmė, ten investuoji kokį ten, nežinau, aktyvų, pasyvų ar ką nors. Mokymai, visas tai yra, ko jums reikia, kad pasiekti tikslą. Jūsgi suprantat, viską, ką jūs norit padaryti, tam yra žinių. Nu, 100%. Yragi žmonių, yra, pavyzdžiui, Tony Robinsonas. Jis uždirba iš mokymų 5 milijardus į metus, nu, pardavimų. Tai aš dabar, jeigu aš pasakyčiau, kad numatot, iš mokymų negalima uždirbti, bla, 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 reikia pinigų, reikia investicijų, tai yra bullshitas, nes jis jį padarė per 38 metus, daėjo iki 5 milijardų uždarbio į metus. Per 38 metus. Tai reiškia, yra žinios ir informacija, kaip tai padaryti. Ir todėl, kai aš rodau, kad mes tapom didžiausiai Lietuvoj, tai reiškia, aš įsiaiškinau. Ir kodėl pas mus 100 000 plus žmonių, mus stebi, žiūri, taip, tai kad aš nu, žinau. Jeigu aš nežinočiau, ar aš pasiekčiau tai. Ne. Ir vat tai... Žinojimas numeris vienas. Numeris vienas. Kaip spėti viską? Tai, ne, tai čia viskas ok, bet jūs matote, yra geismis. Tai dabar jūs sakysite, taip ir ką, žinojimas, veiksmas be žinojimo irgi neveikia. Yra kompleksas, sinergija, taip. Bet yra pirminis, tu gali veikti daug, visigi dirba. Nu, išeikite gatvę, paklauskite, yra žmogus, kuris, ne, aš taip čilinu gyvenimą, jis dirba. Turi Ferrari, turi namą, turi... Ne. Visi veikia, visi užsiėmė, visi skuba, visi dirba, visi moka rašyti, skaityti, turi silavinimą, bet jie nežino, kaip tai padaryti. Geri santykiai, gera sveikata, pinigai, verslas, žmonės, komunikacija, kad sutars su žmonėmis ir taip toliau, taip toliau. Jie tiesiog nežino. Yragi gražių santykių, gerai mažai, bet yra turtingų žmonių. Mažai, okei, okay, yra ten sveikų, bet